97 ir 8. Radijo stotis RS2. Gerą dieną visiems, čia radio virtuvė, virtuvės pokalbiai, kaip visada antradienį ir penktadienį, ir aš Arūnas esu tos virtuvės šefas ir jau matau prie stalų sėdi Genadijus ir Audrius, sveiki vyrai. Labas šefe. Sveikas, sveikas. Kaip visada sakau, tai valgyt norit vyrai, ar noriu, ne? Noriu. Šiandien bus du patiekalai, kaip visada sakau, pirmas toks švelnis riubytė, o antras tai toks jau labai aštrus ir kieno nervai arba skrandis silpnesni, tai gal galit laiku ir trauktis iš tos virtuvės. Net valgyt norim. Taigi pirmas patiekalas bus ar trumpinti darbo savaitę ir savaitgalį padaryti 2,5 darbo dienos, tai ta prasme penktadienį po pietų baigti darbą. O antras patiekalas bus, na labai užaštrinsiu, aš jau sakau, čia meksikietiškas čili pipirai ar greuti buvusį kino teatrą Saulė ar negreuti ir ten įrengti koncertinę salę. Dabar pertrauka, vyrai atsigerkit vandenuko, tik tai ne ugninio žinoma, nes šiandien ta virtuvė. Dabar pertraukėlė, po pertraukėlė bus pirmas patiekalas. Čia radio stotis RS2 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Gerą dieną dar kartą visiems, čia radio virtuvė, antradienis ir penktadienis po 11 valandos. Aš Arūnas, virtuvės šefas, ir šiandien virtuvėje jau pristačiau savo svečius ir valgytojus, kaip sakau, Genadijus, dar kartą sveiki. Labą dieną. Ir Audrius, dar kartą sveiki. Sveiki, sveiki, bičiuliai. Ir kaip jau pranešiau, pirmas patiekalas tokia švelni sriubytė, na visada malonu apie svajonės pakalbėti. Ir toks yra klausimas, ar trumpinti darbo savaitę iki 4,5 darbo dienos. Tai yra darbo savaitę baigti penktadienį iki pietų per piet. Genadijau, kaip iš esmės pritarėt ar ne? Aš tai pritariu ir ko gero čia nereiktų, kaip sakant, kažkokiu tais sprendimais spręsti, kiek dirbti. Šiandien verslas ir pats susireguliuos tiek, kiek jam reikia dirbti, kadangi mes į tą pasaulį, kuriame gyvenome prieš pandemiją, ko gero nebegrįšim niekome, jis bus vis dėl to kitoks. Verslas susireguliuos. Tai palaukit, Genadijau, jaunystė jau niekaip nebegrįšim. Ne, jaunystė nebegrįš. Tarp kitko prisimenu dar tuos laikus, kada šeštadienis būdavo darbo diena, dar tėvai mano eidavo į darbą, dar tikrai atsimenu tuos, bet esmė yra kur. Šiandien situacija yra tokia, taip, biudžetininkam galbūt ir spręs, bet šiandien situacija tokia, kad ir biudžetininkai dirba jau nuotoliniu būdu. Ko gero, mes ateityje bus daugiau, sakysim, internetinio darbo, bus darbo apskaitos kažkokių tai sistemų sukurta, kurios dabar jau yra sukurtos, ir tada darbdavys galės įvertinti savo darbuotojo nuveiktą darbą. Na, Audrio, tu kaip galvoji, kas čia? Aš asmeniškai taip pat esu už, aš apskritai būčiau už šitų santykių žymiai didesnį liberalizavimą, ir man labai keisti tie Facebook'o postai, kuriuose sudedamos nuotraukos parlamentarų, nu ten aišku buvo liberalų daugiausiai sudėta, kurie neva tai nori vėlgi kažką blogo darbo žmonėm padaryti ir taip toliau ir taip toliau. Nu, žmonės geriai, brangiai, mano patys nuostabiausiai. Privačiam versle jau seniai yra tarpusavio, reiškia, darbdavio ir darbuotojo santykiai sureguliuoti asmeninių susitarimų, reiškia, pagal tai darbdavys samdo, pagal tai, kokiu darbuotojų jiem reikia, ir pagal tai, kokia jų kvalifikacija, kokia pridėtinė vertė sukuria darbuotojas, jis atitinkamai moka atlygį, reiškia, ir abi pusės turi būti patenkinto šito sandėriu, tada bus gerai ir darbuotojui, ir darbdaviui. Valdžia turėtų daugiau sureguliuoti santykius valstybinėse įstaigose, biudžetinėse įstaigose. Va ten aš sutinku, kad reikia iš tikrųjų to sureguliavimo. Matau, kad ta sriubytė labai švelniai jau čia tokia gaunasi. Čia Kinija dabar svarsto.
ar įvesti tą 4,5 darbo dienos savaitę. Aš sakyčiau, ir... galėtų būti, Arūnai, atsiprašau, pertrauksiu, aš sakyčiau, galėtų būti 2,5 dienos darbo savaitė gali būti. Ta prasme, jeigu tik tai tas darbuotojas iš tikrųjų sukuria reikiamą pridėtinę vertę. Ne, argumentai yra, yra tokie, kad dėl ko Kinija. Čia ne vienintelė, iš tikrųjų, tų eksperimentų pasaulyje daug yra. Ir 7 valandų darbo diena, ir 4 dienų darbo savaitė. Kinija argumentuoja to, kad penktadienį, jeigu iki pietų visi baigs darbą, tai daugiau išlaidaus, na, visą cirkuliaciją vyks pinigų. Čia ne dėl poilsio, čia, tu prasme, dėl pinigų išleidimo daroma, kad žmonės daugiau pirktų paslaugų, prekių ir taip toliau. Jo, kad pirmiausia išleisti reikia turėti ką išleisti. Ir man patiko čia, kai tada praeitus pietus čia mes kanavomis, po to girdžiu vienas Seimo narys sako, mes būtinai didinsim vartojimą, ar reikia labai didinti. Ir, o mes kalbėjom, ar didinti, ar susimažinti atlyginimus, tai jis sako, reikia pirmiausia padidinti atlyginimus, ir tai pradės nuo Seimo narių. jie jau beveik taip ir padarė. Audriau, čia problema iš tikrųjų, jeigu 4,5 dienos darbo savaitė, tai o atlyginimas išliktų toks pat, ar mažėtų? Bet kokiu atveju, aš kaip ir sakau, bet privačiam versle šitie santykiai jau seniai jie yra susidėlioję savo vaga ir bet kokiu atveju laiminga šeima yra kada ir vyrui ir žmonai yra ten gerai. Lygiai tas pats ir įmonėje, kada darbdavys patenkintas darbuotojas patenkintas darbo sąlygom ir gaunamu atlygiu, viskas einasi puikiai ir darbuotojai gerai ir darbdaviai gerai. Ir tos darbo sąlygos, reiškia, ir valandos ir visa kita, visi puikiai žinom, yra įmonių labai daug, kurios dirba ir po 12 valandų, pagrindinis darbas ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. 40 valandų per savaitę. Ir bet kokia, tai yra virš valandžiai, taip toliau, ten galima dirbti 2 darbovietėse, tai yra visi šitie dalykai normaliai pasverti, iš tikrųjų jos reikėtų dar labiau liberalizuoti, tegu kiekvienas dirba taip, kaip jam atrodo reikalinga. Ne, tai čia gausis laukiniai vakarai, tai čia. Aš tai sakyčiau, kad va tas bent versle reglamentavimui dabar svarbiausia, kad žmonės darbą turėtų. O. Ir vat, kad būtų specialiai, aš pat, pavyzdžiui, pats dirbu, man vieną dieną išeina gal 3 valandas, kitą dieną 8 valandas dirbti, bet aš tą darbą, kurį gaunu, aš jį turiu padaryti. Genadijau, tu dirbi darbą savarankiškai, čia iš tos kategorijos, tu pats savo viršininkas. Aš pats savo viršininkas. Tai va čia yra labai geras darbas iš tikrųjų, ar ne, jeigu yra galimybė. Daug reikėjo mokintis, kas pasiektą lygį. Bet kokiu atveju vis tiek ir, aš noriu pasakyti, kad ir Genadijus turi viršininkų virš savęs, tai yra priežiūra, reiškia šitoj veikloj, bet kokiu atveju tu nesi visiškai autonomiškas. Ne, tai dangui, tai nei vienas mes nekabom, čia vis tiek yra santykiai, tam tikri reikalavimai, bet va čia, Genadijau, nu, tiksliai paminėjai, bet dabar labai svarbu turėti darbą ir uždirbti pinigų. Ir ne visi tą uždirba dabar yra, kurie, na, pajamos krito žmonėm. Ir aš vieną dalyką bijau, labai bijau, galbūt, nu, ne tiek bijau, bet kiek aš galvoju, jeigu prastovos ir valstybė, kiek ta valstybė patiems mokėdama kažkokias tai pašalpos, išmokas. Vienas dalykas, kad priėmė sprendimą išmokėti visiems savarankiškai dirbančiam, bet niekas nepalausė, ar tu šiandien dirbi, ar tu uždirbi, bet tau išmoka vis tiek. Tai va tas pašalpų dalinimas, nu, primena tos sovietinius laikus labai. Na gerai, dovanų seneliai ateina. Nukrypom šiek tiek, man atrodo, nuo darbo valandų. Aš tai taip sakyčiau, greit bus balsavimas čia, pritarėt ar nepritarėt. Aš tai asmeniškai keliu tą šaukštą savo didįjį. Iš karto sakau, kad už, bet su viena sąlyga, kad atlyginimai nemažėtų ir galbūt dabar per krizę to dar nedaryti. O aš bet kokiu atveju keliu šaukštą taip pat už ir kad atlyginimai tik didėtų. Ir kad mūsų krašte Šiauliuose konkrečiai būtų kuo daugiau turtingesnių žmonių. O aš kaip senas liberalas, keliu šaukštą už liberalizavimą. Nu tai aš to nuleisiu, jeigu jūs čia taip šnekat. Žinokit, norint valgyti sriubą, reikia turėti šaukštą svarbiausia. Bet turtingi žmonės gali būti ne tik darbdaviai.
turtingi gali būti ir darbuotojai, važinėtis irgi su lygiai taip pat gerom mašinom. Ir tie, kurie laimi loterijose. Poilsiauti geruose, turtinguose, šiltuose kraštuose, uždirbti. Iš tikrųjų, geri specialistai ir geri darbuotojai dažnai labai uždirba už tarpinės grandies viršininką ženkliai daugiau. Žymiai daugiau. Tai konstatuoti reikia taip. Ir turi žymiai mažiau galvos skausmo. Pirmas patiekalas, taip, reiškia, nuomonės išsiskyrė, bet visi šaukštus pakėlė už. Na, tai būna kartais. Dabar pertraukėlė, po pertraukėlės antras patiekalas, toks aštrus meksikietiškas. '97 ir '8 RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Radio virtuvė atidaryta ir veikia jį antradieniais ir penktadieniais. Pirmas patiekalas pristatau dar vyrai, čia prie stalų sėdi Genadijus ir Audrius. Kaip tas pirmas patiekalas buvo? Tokia visai skanės ribytė. Liberaliai. Trumpinti darbo savaitę iki 4,5 darbo dienos. Pasišvelninom prieš meksikietišką dabar. Bet antras patiekalas tai jau bus aštrokas ir aš jį paaštrinu, todėl kad tai yra vienas iš klausimų tokių, ar griauti buvusi kino teatro Saulė, dabar koncertinė įstaiga Saulė, tą pastatą, ar negriauti jo. Čia yra toks vienas iš variantų, kuriuos pasiūlė diskutuoti savo feisbuke miesto meras, Šiaulių miesto meras. Yra ir kitų variantų, jis taip pat juos pasiūlė, reikia pripažinti. Taigi, vis tiek klausimas yra toks, griauti ar negriauti ir apskritai ką daryti, Genadijų. Šefe, jūs pripylė daug pipirų druskos, nedėjote dabar, aš biškai truputį druskos. Apie griuvimą neturėtų būti kalbos iš viso, tai yra objektas, mes turim jau gilos statybos, kurios nuo ten 92 ar 1 metų. Dabar, ar remontuoti ar ne tą pastatą, aš irgi sakysiu, taip reikia remontuoti, bet ar dabar pradėti šią vasarą remontuoti, tai aš labai abejočiau. Ir pasakysiu, kodėl. Kaip tik tais va, vakar užsiregistravau į kirpyklą, kaip tik man reikia pro Saulės, reiškia, kino teatrą praeiti. Išmatavau, jo plotis yra 30 metrų. Reiškia, jo siena galinė būtų atitraukta 3 metrus. Reiškia, šimt mes būtų sukurta, ne mes, bet statybininkai sukurtų 100 kvadratinių metrų naujo ploto. Tai paskaičiavau kainą, 35 tūkstančiai kvadratinių metrų kaina išeina. Tai žinant, kad šiandien visas miestas visur darbai pradėti niekur nebaigti ir nežinant dar situacijos, o kaip čia ta pandemija ir tas karantinas baigsis ir kas toliau bus, šiandien pradėti tokio objektą statyti tik savižudis, galėtų galvoju kamikacija. Oho, ko teogoriška nuomonė, bet ačiū, tai Genadijau. Jau paragavai to aštrumą. Jo, paragavai, jau čia, na, ta, kad negriauti vis tiek patiko, reiškia, valgysim dar. Audriu, o paties nuomonė kokia? Bet kokio atveju aš irgi manyčiau, kad griauti tikrai nieko nereikia. Nereikia griauti, reikia ieškoti naujo pritaikymo, kad Šiauliam reikia tikrai geros, su gera akustika, koncertų salės, akademinės salės, tai jau seniai visi tą tai žino. Tai apie naują, tu esi bet naują reikia statyti. Nauja. Gali būti nauja, gali būti šitoj galbūt salė reikia. Aš manau, kad yra praleistas momentas ir aš niekaip nesuprantu, kodėl, kai jau guli rangos sutartis, reiškia, pas administracijos direktorių ant stalo, yra pradėto šitos diskusijos. Jau projektas padarytas ir visi žinojo. Jo, ir aš projektas. Po to vat, skaičiau lygiai tam pačiam Facebook'e yra aiškinama, kad reiškia, dabartinis meras atėjęs į savo pirmą kadenciją, jau rado pradėtą šitą projektą, reiškia, taip toliau. Kad tai idėja prieš Aš noriu pasakyti, mėly vilčiuliai, tai beveik 6 metus jau, reiškia, esat valdžioj, tai kodėl tik dabar, kai jau visos procedūros yra praeitos, mes vėl pradedam apie ją šnekėti. Per tuos 6 metus galėjom turėti jau naujos salės projektą, kažkur tai kitur. Šitai salėj galbūt būtų jau surastas ir naujas pritaikymas, galbūt galima atkelti kažką tai įprasminti, rekonstrukcijos, kitas netgi projektas galbūt būtų padarytas šitoj vietoj ir būtų įsisavinti pinigai ir ta salė būtų jau kitokios netgi paskirties. Nu, o galbūt tai pačiai koncertinė. Čia šitos salės koncertinės geros nepadarysim. Nu, būkim vėdėm, bet tai galbūt, Genadijau, bet esmė yra 6 metai praėjo ir mes vėl sugrįžtam prie tos pačios suskilusios geldos.
Aš va šito niekaip nesuprantu. Buvo sakoma, kad bus giluminiai proveržiai, čia mes pamatysim naują standartą vadybos, administravimo, čia kai duos, kai nušluos, tai čia mes visi būsim apakę. Nu nesame apakę ir dabartinis va šitas rezultatas, jisai puikiai parodo. Nu... Genadijau, yra variantas, dabar skelbia miesto valdžia, tai gal parduoti Šiaulių areną ir už tos pinigėlius statyti. Aš, žinot, pasakysiu tokį seną rusišką anekdotą. Kai turi, sakysim, kaip kompanija vyriukų, sugalvoja išgerti. Nu, jie parduoja pavogė 3 dėžės degtinės, išėjo ją išpylę, pardavė butelius, nusipirko 3 butelius degtinės ir išgėrė juos. Tai dabar turint areną, kuri tinka ir koncertam, ir sporto varžybom, ją parduot vien dėl to, kad pastatyt koncertinę salę, kurioje, nu, sakykim, koncertai vietų tikrai bus mažiau. Aš tai apsidžiaugiau, kad parduot, tai galima, jeigu atsiranda pirkėjas ir moka kainą. Nemokamą pasiūlymą duosiu, ką parduot šiandien. Tai aš siūlyčiau parduot, kaip Vilnius padarė prieš 15 metų. Gedmino prospekte pardavė savo savivaldybės pastatą. Dabar mes Šiauliuose turim universitetą, kuris tikrai yra labai susitraukęs. Turim socialinių mokslų fakultetą Nuklone. Tai tvarkoji, parduokim savivaldybės pastatą ir visą savivaldybę susikels į socialinių mokslų fakultetą. Net Pakalnės gatvėje liks dar lopšelis darželis, nes po karantino vaikų padėdės kitais metais. Ne, žinot, kai miesto meras savo feisbuke paskelbė, kad nu, vienas iš variantų yra griauti, tai ten komentatoriai, ten buvo apklausa, vos nu, tokia vos nepatariamoja oficialioji. Tai labai daug komentatorių norėjo nugriauti tą saulę. Užtat aš taip ir pateikiau tokį patiekalą, tokį aštroką. Mane nustebino ir dar labiausiai nustebino argumentai, kad sovietinį palikimą reikia na nafig griauti. Nu, mes dar, aišku, mes neturim Šiauliuose iš viso paveldo, sakysim, kultūros išskyrus Frenkelį, nes antro pasaulinio karo metais buvo sudužyta. Tai, nu, ir sovietiniais metais yra gerų architektų buvo, yra gerų pastatų pastatyta. Šiandien jūs pasimkite architektą, pereikit Vilniaus gatvę. Pasiūlyčiau net Šarūną Sabaliauską. Jis vieną kartą pravedė ir apie kiekvieną pastatą papasakoja. Koks architektas statė, kuo jis yra išskirtinis. Ir jūs pamatysit, kad Šiauliai turi superinių gražių pastatų. Tai nereiškia, kad jos reikia sugriauti. Mane asmeniškai, bičiuliai, apskritai stebina, sakykime, jau dabar net nekalbant apie konkrečiai apie Saulę, mane stebina vis dar po 6 metų dabartinės mūsų miesto valdžios komunikacija. Kodėl reikia griauti apskritai, kažką griauti, ar ne? Jau yra vienas projektas sėkmingai sustabdytas, nu, galima sakyti, sugriautas, menų inkubatorius, ar ne? Kiek girdėjau, Utena pasistatė kultūros centrą už tos pinigus. Tai čia ne tik Utena, yra Nykštis statės ir Telšiai ir kas netinkė statės. Taip, palaukit, tai vienas iš šitų projektų, nu, sakykim, tai palaukit, tai per 2 kadencijas gal galima kažką sutvarkyti ir naujo padaryti. Na, Audriu, tai gerai, ir ten Facebook'e, ten labai buvo daug tokių, kurie reikia, nu, reikia naujo, bet iš kur pinigėlį, Audriu? Na, parduosim Šiaulių areną, ten kiek uždirbsim, niekas daug dar nematės. Neaišku, dar kiek ten gausiu, žia. Bet kad mes paskui Šiauliai žais vėl Pramonės gatvės senojai aikštai, tai įmanoma yra, ne? Iš kur pinigai, Audriu? Jo, aš bet kokiu atveju siūlau valdantiesim tikrai nekomunikuoti šitokiais lozungais, nugriauti, parduot. Nu, ne jūs. Nauja koncertinė salė tik apie 30 milijonų eurų. Nu, čia taip tik. Aš tai siūlyčiau vieną dalyką. Dabar mes, žinom, girdėjom. Futbolo maniežą statysim, tai gal sudėliokit sąrašą naujai būsimų statymų ateinantį dešimtmetį objektų ir šiauliečiai susipažįsti praritinguos, galbūt paskui šitą pirmumą eilėje, tą antrą, tą trečią, tą ketvirtą, bet mes turim, žinot, o ne taip pribėgom, šiandien statom, rytoj greunam ir turim pradėtų remonto Saulės kino teatrų, jūs pamatytumėt, nežiūrint, kad ten mano mėgamojo langas yra, ten aš griuvėsius matyčiau kaip gilo statyba dabar kažkas. Tai viso aš visiems norintiems tos naujos salės, na, aišku, galbūt atsiras milijardierius, kuris pastatys mums, tai būtų super, bet visiems norintiems ir agituojantiems, kad griauti Saulę ir statyti naują, siūlau susimesti naujai šitai koncertiniai salėj. Na, koks, jeigu 20-30 milijonų reikia, na, tai susimetat po kokį 50, kaip šiauliečiai sako, štukikiu,
Na, ir tiek, ir pastatom visi. Šefė, neprieštaraujam. Na, kas po 50, kas 100 000 eurų, na, tokia kaina, tai čia nieko baisaus, tai jeigu jūs tą norit daryt, prašau. Taigi balsuojam, greuti ar negreuti. Aš už tai, kad, žinoma, negreuti. Ir aš, kad negreuti. Bet kokio atveju, kad negreuti, tai man tai šaukšto atrodo... aš nekeliu, negreuti. Jo. Negreuti. Bet koncertinės salės galbūt kažkada jau kitam gyvenime, galbūt aš atvyksiu į tą koncertą. Faktas, kad jos reikia. Su na, gera tai, akustika. Tai. Supratau, kad ta meksikietiškas, tas meksikietiškas patiekalas buvo labai gardus ir aštrus, na, ir iki kito pavalgymo, iki kitos virtuvės, vyrai. Ačiū, kad dalyvavot. Iki pasimatymo. Sėkmės. 97 ir 8 FM. Radio stotis visada jauniems.